Sveiki ir ačiū, kad remiat. Dar vienas Vaidas Saldžiūnas, mūsų karo kambarį. Vaidai, pasivėk, kad labai Lietuvos medijoje yra svarbu laidai pavadinimas sugalvotas, kitaip laida nepaeis. Ar dėja, ar nedėja, bet taip. Tai gerai. Sveikas karo labas. Kambaryje. Why not? Why not? Gerai, tai klausom tavo savaitinio digesto. Aš tau pasistosiu šį kartą savo gudreis ir mandrais klausimais. Labai gerai, nes pageidavo kai kurie žiūrovai, tai žiūrėsim kaip iš to... Kas čia geresnio. Bet kalbant apie tai, kas čia geresnio, aišku, dabar visi kalba apie tai, kas vyko Rusijai su drono atakomis ir visi džiaugiasi, kad atakuotas Pskovo karinis aerodromas. Mes čia sekant rytą tiesiog apie tai ir kalbam, tai yra trečiadienis. Taip. Ir tų atakų buvo ir tikėtina dar kartosis tol, kol Rusai savo oro gynybos nesutrauks į visus aerodromus. Ir čia yra vienas iš tų svarbiausių dalykų, ne tai, kad ten sunaikinti keli desantiniai lėktuvai, kurie šiaip jau, nu, kaip ir rusams, kaip ir svarbus, ir simboliškai, ir praktinė prasme, permetinėti krovinius iš vieno taško į kitą, bet realiai šitame kare desantiniai lėktuvai labai didelio vaidmens kol kas nevaidina. Pačioj pradžioj, pamenė, buvo Hostomelis, kai buvo... Tai buvo sraigtasparniai, o tada buvo... Iš paskos turėjo neva desantuotis, Prahą pakartoti ir išlaipinti, tada būtų laimėję tas kelias valandas ir pajudėję į Kijevą daug anksčiau, negu jie galėjo pajudėti iš tikrųjų. Ja. Buvo tos legendinės istorijos apie neva numuštus 76, to nebuvo, bent jau neįrodyta, kad tai buvo. Ir net kai jų dabar yra sunaikinti keli, ar du, ar keturi, ar bent jau pažeisti du, sunaikinti A 50 du. Irgi yra jau 76, bet čia yra... Pagrįstas tuo, tai jisai buvo pažeistas, bet nesunkiai pažeistas, va, jeigu va, tokius pavyktų sunaikinti. Mhm. Čia jau būtų iš tikrųjų tas rimtas nuostolis, kadangi jų yra daug mažiau. Bet šiuo atveju tai yra transporto lėktuvai, kuriais tu gali mėtyti karius, techniką, krovinius ir ne tik tai link fronto, tau reikia vis tiek turėti tos operacinius pajėgumus būsimam, galbūt karui su NATO, arba permetinėti į Afriką, dar kažkur tai Baltarusiją, taip toliau. Tu netenki kelių lėktuvų, tu jau iš automatiškai nebeturi to pajėgumo, o daug didesnė problema su IL-76 Rusijai buvo ir yra, tai apskritai iš tų lėktuvų priežiūra, kiek tu jų gali iš viso iš koviniai parengti laikyti. 100 tarkime turi, bet iš jų vis laikas 70% geriausių atvejų yra operaciniam pajėgume, pilname, kad tu gali juos naudoti. Aš manau, svarbus dalykas, mes tarsi prezumuodami, kad visi žino, kas nutiko, mes nepasakėm, kas nutiko tiems, kurie šiandien būtų nežino. Tai... Kas nutiko, tai drono ataka keliuose, iš tikrųjų, Rusijos regionuose, vienas iš tų yra Pskovas, kuris yra pakankamai arti Estijos, pakankamai arti Latvijos, kalbant apie Estiją, labai toks įdomus faktas, visą laiką man patinka jį priminti, iš tarpukario istorijos, kad 1919 metais Estija, turėdama gerokai didesnę kariuomenę negu Lietuva tuo metu, buvo užėmusi Pskovą, jį užėmė, atidavė baltagvardiečiams, aišku, jie jį prapylė tiek tiesioginę, tiek perkeltinę prasme, bet Estai buvo šitą miestą apskritai užėmę, aišku, dabar jisai garsus dėl desantininkų, kadangi tenais yra 76 desantininkų divizija, ta pati garsioji, kur sausio 13 čia naisiautėjo, atakuoti barakai tų pačių, to paties 234 pulko. Tai yra tas pats, kuris ir Bučo įsiautėjo žudė žmonės ir per sausio 13 Vilniuje. Tačiau toksai galima sakyti šiek tiek saldus kerštas, bet daugiau iš tikrųjų yra vis dėlto simbolinė žala padaryta. Sugebėta suduoti smūgį taip toli esančiam objektui. Ir neatsitiktinai, nes nuo Ukrainos žvalgybinės žvalgybos vadovas Budanovas yra minėjęs, kad tų smūgių Rusijos gilumoje bus daugiau, jie bus dar toliau. Šitie pažadai pildas, nes tai buvo pasakyta gerokai anksčiau. Ir tai yra neatsitiktinis dalykas, kadangi nu, visi dabar žemėlą apie braižo linijas, kiek yra, per kiek kilometrų nutolęs Pskovas nuo Ukrainos sienos. Galima tiesias linijas braižyti per Baltarusijos teritoriją, galima įsivaizduoti taip, kaip jau Kremliaus kai kurie propagandistai aiškina, kad ataka iš tikrųjų buvo surinkta, kaipgi taip, nu negali būti Rusijos oro gynyba tokia skilėta, nepaisant to, kad yra įrodyta ne kartą, kad jinai yra skilėta.
skylėta, negali būti, kad čia neprikišo nagų NATO. Tai aišku, tada yra tos sąmokslo teorijos, kad yra iš arba Estijos, arba Latvijos teritorijos, netgi ten Rėskienė įvardyjamas kaip vienas iš objektų, iš kur iš Latvijos šitie dronai atskrido. Jų buvo 10, mažai tikėtina, kad tokia galimybė galėjo apskritai būti, turint omeny, kad nu, Latvija, jau kas iš visų NATO šalių, kad Latvija bandytų rizikuoti su Rusija karu, nu, tai čia nesąmonė. Jo, nesąmonė. Dar vieną versiją mačiau, kad yra iš teritorijų, iš neutralių vandenų, tai reiškia, iš laivo paleisti dronai. Suomijos įlankoje per Rusijos teritoriją iš netikėto kampo atskrido, ten yra gerokai mažesnis atstumas negu nuo Ukrainos, vėlgi mažai tikėtina turint omeny oro gynybos visas sistemas, kurios yra ir aplink Pskovą, ir aplink Sankt Peterburgą, palei Estijos sieną, tai nu, tikėtina vis tiek dėl to, kad yra prasileidimas ir ką patys rusų šitie apžvalgininkai, karo apžvalgininkai išneka, kad Rusijoje veikia tos diversinės grupės, jos sėkmingai sugeba paleisti dronus arba bent jau koordinuoti jų atakas. Tai reiškia, atlieka bent jau kažkas tai žvalgybos operacijas, numato taikinius, parenka laiką smūgiams ir tada yra jau iš kažkokios tai krypties. Atvaro tie agresyviai ukrainiečių bebrai, babiorai, dronai, iš tikrųjų bepiločiai savižiai orlaiviai. Ir suduota smūgį, jeigu jie skrenda pakankamai žemai, jie aišku skleidžia garsą, jų nepastebėti, nu aš nežinau, ant kiek reikia būti užpylus akis. Ir per tokį atstumą, tai nu, tikėtina vis dėlto, kad jie yra paleidžiami ir iš pačios Rusijos teritorijos. Kaip ten yra iš tikrųjų, nu, mes man atrodo vis tiek sužinosim kažkurio tai arba karo įgoje, arba po karo apie šitas operacijas, kaip jos buvo vykdomas, bet kol kas yra jos sėkmingos, tiesiog jos yra daugiau mažiau simbolinės, ta atakų saturacija tiesiog reiškia tiek, kad tu pasieki, kuo tu toliau pasieki, kuo daugiau aerodromų toliau esančių nuo Ukrainos teritorijų tu pasieki, tuo tau yra geriau, kadangi tada ateina per galvą, duoda bazės vadui, kodėl nebuvo jokios oro gynybos, oro gynybos šiuo atveju nebuvom, iš video matom, kad tiesiog automatais ir kulkosvaidžiais bando numušinėti, ir neaišku, ką bando numušinėti, kai jau dega kūros saugyklos ir lėktuvai. Tai kai tokia situacija yra, tada tu automatiškai reaguoji, pradedi tempti pansyrius ir visas kitas oro gynybos sistemas aplink bazės, net ir toli esančias, o vienas pansyrius ar vienas 300 ar bet kuri kita oro gynybos sistema, kuri yra permesta į Rusijos gilumą esantį oro uostą, kurio anksčiau nereikėdavo ginti, dabar ten atsirado ir normalios jau tvoros, tai jeigu tu tokią vieną oro gynybos sistemą permeti į bazę, toli nuo Ukrainos esančią, vadinasi, jos nebus pačioje Ukrainoje. Vadinasi, ukrainiečio kariams oro pajėgoms, kurios dar gyvos, bus na, didesnis langas, dvies langas panaudoti savo orlaivius atakuojant rusų sausumos taikymus. Tai čia vienas dalykas. Nes šitais dronais šiaip jau, jau pastebėjai atakuojami labai įvairūs taikiniai, tiek karinės bazės, tiek simboliškai įvairiausi objektai Maskvoje, taikomas netgi rusų propagandistas, tos garsios Margaris Simonė namą. Aišku, jinai ten visa peršikusi sėdė, nelabai matyti, ką ir padarytų vienas dronas, jeigu matė, kas, kaip jos namai atrodo, tai yra didžiuliai baisus kolūkinio baroko rūmai, tai na, pataikytų į stogą, išmuštų, pridėtų kelnes, bet tikėtina tik tai tiek. Bet vis dėlto šitie smūgiai vis dėlto duoda savo tokią na, psichologinę žalą, tu nukreipi dėmesį nuo Ukrainos. Ir Rusija, aišku, mėgsta sakyti, kad va čia, kadangi ukrainiečiam kontrpulimas nesiseka, todėl jie desperatiškai bando va, nukreipti dėmesį tokiamis atakomis, nes nu, tai, ką turi, tai tuo tik tai ir gali smūgiuoti. Neturi, tarkime, atakamsų vis dar ir dar tikėtina neturės, nes kiek girdime bent jau iš oficialiai visų Pentagono, Baltųjų rūmų, vis dar priešinasi amerikiečių atakamsų perdavimui. Argumentai yra, nu, mūsų akimis žiūrint, niekiniai, nesąmoningi, absurdiški, kaip tik tai nori. Pažiūrėjus, amerikiečiai pusę lūpų sako, kad mums reikia atakamsų, nes tai yra mūsų strateginis rezervas. Kam tau tokių strateginio rezervo apskritai reikia, turint omeny, kad tu turi šimtus tokių raketų ir jeigu tu planuoji kariauti karo, amerikiečiai, jeigu planuoja kariauti karą, tai jie planuoja kariauti ramiam vandenyno apskritai zonoje, ten, kur atakamsai neturi savo pranašumo, nes jų nuotolis yra per menkas, tu jų niekur nepadėsi sausumoje, nu, bent Japonijoje, Pietų Korėjoje galbūt, kažkiek kiek tik tai reikės, bet tikrai nėra tas dalykas, kaip argumentas, pats svarbiausias, turint omeny, koks yra jų kiekis ir turint omeny, kad daug didesnio nuotolio prizmų raketos, kurios dabar yra paleistos į gamybą,
Ir kalbant apie tuos pačius atakamsus, kad jų linija vis dar, dar yra viena atidaryta eksportui, tai kas Lietuva gaus, kitos Baltijos šalys, Lenkija, atakamsus. Ir, nu, tiek to, jie ukriniečiai iš tų raketų neturi, dar kurį laiką neturės, net jeigu turės, nėra kažkoks tai Wunderwaffe, bet pastaruoju metu mes šitą ukriniečių kontrpuolimą jau, nu, kiek stebėm, 3 mėnesius, ar ne? Tuo bus realiai 3 mėnesiai, kai, negi nebus, o yra realiai 3 mėnesiai, kai šitas kontrpuolimas visas vyksta, jisai yra, sakoma, dažnai įstrigęs, dėl tų įvairiausių priežasčių nesikartosim, bet pastarąją savaitę labai daug yra pozityvių ženklų apie tai, kad ukrainiečiam pagaliau pavyko nu, kažkokį tai pasiekti ar persilaužimo momentumą, ar mes matome tuos pirmosius persilaužimo žingsnius. Kas tai yra? Aš būčiau linkęs atsargiai ir skeptiškai vertinti visus ukrainiečių pranešimus, kai jie taip pat oficialiai išteka, ir ypač tuos karščiausius ukrainiečių rėmėjus, nes nu, jie dažniausiai linkę matyti ferverkus, kai tie ferverkai sproginėja kelias minutės ir paskui užgesto, kas tada. Yeah. Tai taip mes matome, kad galiausiai užimta ta nerimta robotinė. Nu ir kas? Tai yra kaimas, kuris jokios strateginės reikšmės iš esmės neturi, kuris yra keli kilometrai nuo originaliosios fronto linijos, kuri buvo birželio pradžioje, kur atrodo labai daug sudėta apskritai iššaudyta artilerijos sviedinių, daug prarasta karių, kovinės technikos. Bet, kalbant apie, tą, apie tuos praradimus, visą laiką reikia žiūrėti į efektą ir pasekmes. Tai, kalbant apie efektą, kokie yra iš tikrųjų ukrainiečių nuostoliai, aišku, yra viešai net, nu, nepasakojami jų iki šiol, ukrainiečiai teisinasi, kad tai būtų neva atskleista priešui kažkokia tai kritinė, kritiškai svarbi informacija, tebūnie. Akivaizdu, kad tie nuostoliai per šią vasarą buvo dideli, daug patyrusių karių žuvo, daug nepatyrusių karių žuvo. Tai yra tie, kurie įgavo bazinį kursą 6 savaičių Vokietijoje, Lietuvoje, Britanijoje ir panašiai. Tų patyrusių karių, kurie specializavosi, tuos specializuotos daliniuose, ar tai būtų artilerija, ar tai būtų šarvuotie daliniai, tankai, Bradley ir taip toliau. Taip jie patyrė tų nuostolių, bet jeigu tu pagauni tą momentumą, kai tu gali paskelbti kažkai pergalį ir parodyti tai, nes jeigu pamenam praėjusių metų kontrpuolimus, tai informacija pasiekdavo šiek tiek pavėlavusi su kelių dienų pavėlavimu, kad ukrainiečiai užima tą miestą, na miestą arba miestelį, slenkasi pirmin, bet labai greitai viskas vyko. Mhm. Tai vyko labai dinamiškai ir ta informacija buvo nespėjama, kai tu paskelbi, kad išvaduota ten kebala klėtai buvo kelias dienas praėjusios, jau ukrainiečiai 40 km pasitėmė. Čia mes matome tik tai kelis kilometrus į priekį, dabar bando mano robotinės į sparnus verštis, apeiti iš esmės tuos gynybos įtvirtintus ruožus, kurie yra stipriausi, pereiti per ten, kur yra, nu, saliginai tuose taškuose, kur yra mažesnis pasipriešimas, nes realiai tik kiekvienas ruožas yra vienaip ar kitaip įtvirtintas, vienaip ar kitaip yra dengiamas dronų, kurie dieną naktį sukiojasi ir pamato kažkokią tai koloną artėjančią, iš karto ten sutelkiama artilerijos ugnis. Bet vat, kas pastaruoju metu vyksta, tai sutelkti artilerijos ugnį rusams darosi vis sudėtingiau, dėl to, kad tai, ką mes kalbėjome vasaros pradžioj ir vasaros vidury, kad ukrainiečiai labai sistemingai taikosi į Rusijos artilerijos sistemas, medžioja juos, pavyko išmedžioti daug ir pavyko nuslopinti daug, pavyko tuose kontrbateriniuose mūšiuose priversti rusus išnaudoti daug šaudmenų ir tai lemia, kad labai intensyvus Rusijos artilerijos naudojimas. Iš esmės, jų vamzdžius, jų artilerijos vamzdžius, nu, irgi išsekina taip, kad iš esmės vamzdis turi savo galiojimo laiką. Mhm. Natūralų artilerijos. Bena. Keli tūkstančiai šūvių ir viskas reikia keisti vamzdį. Jeigu tu esi normalios vakarių šalių kariuomenės žmogus, tu šitą esi nusimatęs, tu šitą informaciją žinai, ukrainiečiai šitą žino ir jie tiesiog savo šitas haubicas žino jų limitą, Lenkija pakeičia vamzdžius, atgabena naujus, tiek, kiek yra įmanoma, šitas procesas vyksta, daugiau mažiau organizuotai.
Rusijoje šitas procesas dėl apskritai artilerijos ir šaudmenų trūkumo, bet ir artilerijos vamžių trūkumo vyksta daugiau mažiau chaotiškai, jiems ima trūkti pačių vamžių, jiems ima trūkti šaudmenų. Tai reiškia, kad jie artilerija turi slinkti arčiau fronto. Nes jeigu tu išeikvoji vamžio tą resursą, bet tu neturi kuo jų pakeisti, nu ką tu darai? Tu naudoji toliau tą patį vamzdį. Bet tai reiškia, kad nukenčia tavo taiklumas ir šaudimo nuotolis. Vadinasi, tu turi slinkti arčiau fronto. Tu rizikuoji, nes ukrainiečių artilerijos ugnis tave vis tiek medžios. Tu bandai gelbėtis tuo, kad tu bandai iš nesavaigės, o iš tampamos haubicos padaryti kažkokią tai mobilę. Tu greitai nutempi vieną vietą arčiau fronto, tarkime, keli kilometrai nuo fronto linijos vos, nebuvo tam toksai vienas atvejis, 5 kilometrai nuo fronto linijos. Ir tada tu naktį ją greitai atgal 14 kilometrų, kur turėtų teoriškai nepasiekti. Ir tu meldėsi, kad ukrainiečių dronai to nepastebės. Tai čia yra rizika, nes tu vis tiek, tavo užduotis yra kaip artileristo vadas arba dalinio vadas sausumos pajėgų kažkokio vieneto, tarkime, brigados pulko, yra tiesiog normatyvas, kad turi remti ugnimi, mane tokia baterija ir nu, tu turi vykdyti tą užduotį. Ir reiškia, ta užduotis turi remti, nesvarbu, kaip tu tai padarysi, tai vienas iš būdų yra tampyti, rizikuoti ir gauti į kaulus nuo ukrainiečių, tiek savaigės, tiek tampamas haubicas. Ir ukrainiečiai įgyja šitą artilerijos pranašumą, jie įstiprina, vadinasi, jie gali sėkmingiau daužyti rusų pajėgas tiek šitą klasterinę municiją, šaudmenimis klasteriniais, tiek įprastais 155 mm svidiniais. Ir tu tokiu atveju sukeli psichologinį efektą. Ir va čia yra svarbiausias dalykas, ne tos gynybos linijos savaime, kiek ten yra minų laukų, kiek ten yra prieštankinių dalinių, bet kas iš esmės juose tupi, kas juos saugo, kas juos prižiūri, kas sugeba realiai tuose savo sektoriuose atsakomybės atlaikyti ukrainiečių spaudimą, kuris va tai va nuosekliai birželį nepavykus tiem didiesiam proveržiam buvo žingsnis po žingsnio kapojamas. Jų frontas rusų ir dabar, kai vyksta pirmieji prasilaužimai pro tas pirmasias linijas, ar mes tai vadintumėm tai pirmąją, antrąją, trečiąją liniją, net tai nėra ištisos linijos, tai yra ruožai iš esmės. Ir kai tu tos ruožus pralauži per tos didelės aukas ir kai tau pavyksta pro silpnesnius ruožus išeiti jau į dalinių, bent jau flangą, jeigu ne užnugari, tai kas iš to, kad tu turi antrą, trečią liniją, jeigu priešas yra jau, nu, šiuo atveju ukrainiečiai, jeigu jie yra jau pajudėję gerokai toliau, ir tau tada kyla klausimas, o ką mes darysim toliau? Ar mes norime, kad pasikartotų Charkivo situacija? Nu, Ardėnai tai, nu, žinai, čia yra, Ardėnai tai apskritai būtų priešinga situacija, nes tai buvo jo, vokiečiai prasiveržę. Vokiečiai tarp kitų jau mažino liniją vienoje vietoj paėmė. Tai va. Tas mažai žinoma. Aha. O šiuo atveju, taip, ukrainiečių irgi yra, nu, didelė rizika, turinti mane tiek, kiek jie tų rezervų patys turi, nes visos iš esmės jau brigados, kurios buvo parengtos kontrpuolimui, visos yra apkrūvintos, reiškia, visos buvo panaudotos. Jos, aišku, rotuojamos, kas patyrė daugiau nuostolių, kas mažiau nuostolių. Jos rotuojamos labai efektingai, ta prasme, jos įgauna savo buvusį. Nežinau, ar efektingai, ar efektyviai. Aš tiesiog noriu išgirsti iš tavęs, ką nors optimistinio to požiūrio. Nežinau, vat būtent, čia tas dalykas yra turint omeny dėl efektyvumo. Dėl efektingumo, tai vat, tas psichologinis efektas yra efektingumas. Taip. O efektas ir efektyvumas šiuo atveju pasimatys tuo atveju, jeigu pasitvirtins dabartinė visa optimistinė šita tokia dvasia tvyranti, kad ukrainiečiam pavyko pralaužti tas linijas ir pavyko tą psichologinį pusiausvyrą, tą klausimą viso mūšio momentą pasiekti, kai tu esi tame taške, nuo kurio priešas pradeda birėti. Jis nebeatlaiko tavo spaudimo. Ja. Tu nusekliai tą spaudimą didini ir tu šitą spaudimą sutelkęs viename taške, ką amerikiečiai pastoviai per savo tuos šaltinius zyzę ir aišku visus užknisą. Lietuvoje esančių žmonių, nu, daugeliu kas stebi karą, amerikiečių šitas ilgesys užknisą, ukrainiečiai, kurie irgi viešai reiškia nepasitenkinimą, sako mūsų ukrainiečiai, amerikiečiai užknisą, būtent tie neįvardinti šaltiniai iš Vašingtono, iš Pentagono, Baltųjų rūmų ypač, kurie galbūt nebūtinai yra karininkai,
bet kurie susiję su nacionaliniu saugumu, kaip žinia, Lietuvoje, tarkime. Nu, pasižiūrėkime, kas yra žmonės susiję su nacionaliniu saugumu, tai dažnai būna ir politinio pasitikėjimo žmonės, pareigūnai, kurie gali būti absoliutus grybai, totalus vafliai ir kas tik tai nori, kaip tai nori, galima pavadinti, iš kokio požiūrio žiūrės, arba totalus profesionalai, kurie geriau žino už kai kuriuos karininkus. Tai lygiai tas pats yra Amerikoje, tik tai, aišku, dar didesnis ratas yra žmonių, dar didesnė patirtį, skirtingą patirtį turinčių žmonių ir, aišku, tai, kas yra ant liežuvio, kaip šaltinis, tu gali ir nori pašnekėti žurnalistams, kartais tu tai nuleidi tyčia, kartais tu nuleidi netyčia. Na, labai bejo, ten netyčia iš tikrųjų yra, nes savi interesai yra pasakoti dalykus, kad mes norime, kad ukrainiečiai elgtųsi taip ir taip. Koks tau skirtumas dabar pasakoti tokius dalykus viešai, bet neprisistačius? Tai šitas erzina dalykas, bet kuriuo atveju pastaruoju metu mes matom, kad ukrainiečiai labiau sustiprina būtent, sukoncentravo savo pajėgas viena kryptimi ir bando prasiveršti link Tokmako, paskui jau tada jau žiūrime tas kitas kryptimis, ar tai būtų Melitopolis ir taip toliau, Azovo jūra, žodžiu, taip kaip mes įsivaizdavome nuo pat pradžių, tą per daug iš tikrųjų nepaslėpta ukrainiečių kontrpuolimo kryptį, taip jinai iš esmės ir ją bandoma vykdyti, bet atsiprašau, kas yra didieji klausimai yra šiek tiek kitokie. Ne tai, ar jiem pavyks dabar prasiveršti, nu, aišku, tai bus daug optimizmo, daug sukels to psichologinio efekto, jeigu jiem pavyks įveikti tas gynybos linijas, bet kaip tai paveiks rusus. Dabar, kas su rusais darosi, bent jau vėl yra oficialūs pranešimai, turime nei iš pačių ukrainiečių generalinio štabo, gynybos ministerijos, kad rusai atitraukė dalį iš rezervų iš Baltarusijos, perkelė juos į Kupiansko sektorių, o iš Kupiansko permeta desantininkus, vėlgi tie patys 76 divizijos 234 garsus, liūdnai pagarsėjęs tas pulkas. Jisai yra permestas dabar, vėlgi, kaip esu minėjęs nevienoje laidoje, kaip gaisrininkai jie veikia, ugniagesiai, į karščiausią sektorių, Zaporižios fronte, kur turi padėti suvaldyti situaciją kitiem daliniams. Desantininkai, kad ir kaip jie bebūtų nukraujavę per pernai metais vykusias kovas, ar tai būtų ten prie Hostomelio, Bučioje ir taip toliau, ar tai būtų prie Hersono, kur jie vis dėlto tvarkingai atsitraukė. Jie vis dėlto yra, nu, nebūtinai elitas, bet yra pajėgiausi daliniai. Turintis didžiausią potencialą, geriausius karius, karininkus, kad ir kiek jie būtų nuostolio be patyrę, jie sugeba vis dėlto daryti savo darbą mūšio lauke. Prieš civilius tai yra kita istorija. Tai jie savo darbą karo nusikaltimus daro tenai ir darė, ir tikėtina darytų ne kartą, bet mūšio lauke jie yra vis dėlto vertingi. Ir jeigu dabar metamas toksai rezervas, iš vieno sektoriaus perkeliam į tą karščiausią sektorių, vadinasi, tame sektorio Zaporižios fronte, tikrai rusams yra šikna. Tikrai jau nebeatlaiko tiesami 58-osios armijos daliniai, 58-oji armija, tai čia yra ta pietinė karinė apygarda, tai yra ta pati armija, kuri iš esmės subirėjo prieš Prigožino maištą. Tai yra ta pati, kuri keli... Rostove, kur buvo jų... Taip, Rostove, kur yra štabas, nu, 58-osios štabas, nemanau, kad dabar Rostove yra, bet kuriuo atveju pietų karinės apygardos yra dalis ir 58-oji armija iš esmės laiko tą Zaporižios frontą be jokios rotacijos, kiek jau 3 mėnesius. O ukrainiečiai sugeba rotuoti dalinius. Nu taip, kažkiek tai rotacijos pas rusus buvo, nes iš Krymo perkelimo daliniai, bet praktiškai pas juos nebeliko ką berotuoti. Nes visuose kituose sektoriuose jie irgi bando kažką daryti. Kupianskas, šiaurinė ta dalis, kur jie bando pulti, jiem ten kažkiek tai sekasi. Prie Bachmuto juos vėlgi stabdo, supa ir panašiai. Tai tas stumdymas į šiaurį pirmyn atgal, jisai kol kas nėra kažkoks tai labai dramatiškas ir reikšmingas, tiek kiek pietuose. Būtent todėl pietus ir bandoma permesti visus turimus rezervus. Galima klausimą šitą vietą. Taip. Aristovičius neseniai yra išaiškęs tokį požiūrį, kad sako, aš tiesą sakant nesuprantu, kam, čia visiškai šviežia, čia kelių dienų, kam reikia mums pulti prie Bachmuto, sako, aš manau, kad kariuomenė vadovybė žino, ką daro, bet sako, man atrodo, kad tai nėra tikslinga, ką tu manai. Labai gerai, kad Aristovičius dabar tai kalba. Aš tiesą sakau, negaliu pasakyti, ką jis kalbėjo gruodį sausio mėnesį, kai vat, būtent žmonės, kurie lankėsi Ukrainoje ir būtent buvo Bachmute, ir
su kuo kalbėjau, nu, tai tas pats Kofmanas buvo labai daug iš tikrųjų tos tokios privačios kritikos sausumos pajėgų vadui Sirskiui, kad tai jisai būtent telkia nereikalingą dėmesį prie Bakhmuto. Aišku, visą tai išaugo į viešą disputą, kodėl ukrainiečiai apskritai laikosi to Bakhmuto. Čia mūsų Stalingradas ir panašiai jo, irgi į tą įmę. Ir esmė buvo tame, kad ukrainiečiai būtent tenai yra permetę, buvo permetę, keletą, bent jau keletą tų brigadų, kurios realiai buvo ruošimos kontrpuolimui. Ir tai buvo jų klaida, kad jie nesikoncentravo pajėgų, jie būtinai norėjo tą Bakhmutą išlaikyti kaip kažkokį tai simbolinį bastioną prieš Wagnerį, jiem to padaryti eventualiai nepavyko, bet ir jie patyrė nemažai tų nuostolių Bakhmute, bet rusai, nu, jų tas kalkuliacija yra tokia, kad rusai patyrė dar daugiau nuostolių, jie dabar tenai šiaurėje neturi tų pajėgumų, kuriuos dabar galėtų permesti į pietus. Vadinasi, mum tą riziką atsipirko, mes turime daugiau, mes kaip ukrainiečiai turime, mes dabar turime daugiau vis dėlto tų rezervų, operacinių rezervų, parengto rezervo, kurį mes galime panaudoti, o rusai to neturi. Nu, argumentas, jisai veiktų tik tokiu atveju, jeigu ukrainiečiai būtų numatę, kad Wagneris apskritai subirės, nes Wagneris dabar iš esmės yra jėga, kuri nu, sklaidosi tiesiog ore po Prigožino žūties. Taip, paliekam erdvės dar kabutėse, ar tai iš tikrųjų žūties, ar kaip tam viskas buvo, nelysiu šitą sąmokslo teorijų pelkę, bet kuriuo atveju Wagneris yra baigtas su juo. Ar ten jį pavyks integruoti ar sukurti naują, efektyvę, tiksliau, karinę privačią struktūrą kažką tai, kuri pakartotų bent jau tokią pačią Wagnerio no, sąlyginę sėkmę, užimant Bakhmutą, tai yra atitraukiant dalį bent jau resursų nuo Rusijos pačių pajėgų.